nusitas. Nu, aš toj pašiūrį. Truputės po 7 dabar. Šiaip gerai išmiegojau, nesušalau. Dviratį palikau ten prie durų, čia net nestūmiau. Ai, galvo, kam čia reikia. Tai pasiėmiau su savim, va, tik mėgam šį kilimėlį. O viskas tenais. Pagal orų prognozės šiandien turėtų būti irgi gera diena. Tai tikiuosi, taip ir bus. Tai ką, jaučiu, keliuosiu. Naisiu ten į chatą. Pasidarysiu savo makaronų šiltai. Viskas susižiūrėsiu. Ir bus galima startuoti. Jeigu viskas gerai, tai turėčiau kokią 3 valandą dienos pasibaigti. Nu, išlysti į žvyrkelį normalų jau. Teoriškai. Nu ką, viskas. Suruošta. Makaronus suvalgiau, liko dar mano šokolado, guminukai ir jo, visi pakuojas kraustosi. Dviratininkų grupelį išvažiavo, atrodo. Dors ten dar yra hebras, tai dar ne paskutinis. Dar truputį paskutinio apiplovimų. Liama žiauri gerai tą šlangą. Jeigu bus paskutiniai chatoj, tai reikės pasinaudoti būtinai. Kažkas su purvasaugiu negerai. Nuspardžiau gal aš jį kabiną ratą. Biškiriai galinius stabdžius susitempt. Gerai, stabdžiai gerai. Kas dabar čia su to purvasaugiu? Ai, jau žinau. Ir yra negerai. Nuskrido šitas. Ai vaisai, ačiū Dievui, ačiū Dievui, gerai, tuos sutvarkysim dabar. Apverčiu dviratuką, pareguliavau, purvasaugiu turėtų būti gerai, niekas nieko nekabina, čia biški artokai, bet išgyvens.
ką, planavau gerą valandą pradėti anksčiau negu vakar pradėjau, o gavosi anksčiau tik tais 40 minučių negu vakar. Nu, nieko, dabar kaip ir viskas ok, švarus dviratis. Dabar turėsiu pravažiuoti pirmą chatą vakar pasiekiau, štai yra antroji chata ir dar yra likusios 4. Ir kai ketvirtą pasieksiu, sakysiu, kad jau beveik pabaiga, nes ten beveik išvažiavimas bus. Brauno hotas. Ką? Lekiam. Čia būtų gerai neįkristi. Panas keliukas. Just one. Just one. Oh shit. Thanks. Nu, šita dalis truputį lengvesnė ir smagesnė. Sau riedė. Aišku, dar bus keletą tokių įkalnių, bet tikrai nieko panašaus, kas buvo vakar. O paskui jau vienas didelis ilgas downhillas. Tai svarbu neužsimušti ir viskas bus gerai. Bet šiaip jo, fainas ta kelias. Happy Dog Boundary Seat. Les Buller, Nelson Tasman. Aš čia kai ir tikrinau mapsus, tai jeigu dabar tai va tiesiai kamerą laikau, čia skaitosi vakarų pakrantėje ir čia na šitai yra zona, kur aš jau kertu liniją į Tasmano zoną. Jo, tai kaip oficialiai šiandien ir šią minutę palieku vakarų pakrantę Zelandijos, tik tais klausimas, nu, čia kalba eina apie pietinę salą, o kaip šiaurinę salą. Jeigu esi šiauriniai saloj ir vakariniai pakrantė, tai jinai vis tiek vadinos vakarinė, ar ne? Bet nežinau, teoriškai turėtų taip. Bet jo, dabar į tas mano teritoriją įžengiu. Užėjau rūkas, bet miške man kaip ir neaktualu, matau kur važiuoti. Bet toks tirštas visai zonom praeina. Nu ką, judam, po biškį, 13,5 km. Jei neklystu, tai tenais bus perėję. Kažkur va tam slėnė, aš įsivaizduoju. Jei neklystu, gal ir klystu. Ir tada po ten, nuo ten prasidės po truputį leidimas į žemyn. Nu ir dabar būna to leidimas į žemyn, bet tada ten bus jau toksai rimtesnis. Nu gut, kol kas sulaikau kaip ir spėjau. Surlis irgi dar laikos, nu laikykis. Ištrūksim, galėsit palisėti ant asfalto. Dabar tik ką pastebėjau, kad jau gera para be automobilių esu, tai
truputį ramybė. Tik tais, kad dviratis kalatojasi. Nu ką, ratas pasiektas. Toletą tik pasinaudoju ir važiuoju toliau. Čia matau, šlangos nėra. Turėjo būti 3 valandos. Per pusantros susisukau. Tai neblogai. O, irgi. O, čia ir keptuvė yra. Tenais nebuvo keptuvė, tik tai spūdai. Okei. Okay. Nu ką, dar viena trobelė pasiekta. Gauland atrodo vadinasi. Jo, Gauland Downs. O prieš tai ta buvo Sakstono, kur tie vyrukai pernakvojo vakar, kur šnekėjau. Tai jie nuo ryto iki Sakstono davažiavo per visą dieną. Tai dabar čia 1:30 rašo, iš kur aš atvažiavau. Bet čia nais atkeliavau. Per 5 minutės, tai realiai daugiau mažiau, kas na mentelį užrašyta, tai aš 2 greičiau atminu. Jei neklystu, tai šitoj trobelį nėra dujinių, bent kiek pamenu. Dumelio kvapas. Žvakutės. Jo, šita tokia labai jauki. Čia valgai, čia ir mėgi. Jo, nėra nei kriauklių. Biški puodų yra. Bet užtat fainas pečiukas. Toks tikras židinys, nes visur kitur ten tas tokios uždaros, tai nėra tokio jaukumo. Šitas fainas. Tikra chata. Tai vat, dabar čia aš esu. Dabar kilsim kalniukų iki Perio chatos. Ir tada pagrindė leisimės iki pat Brown Hat. Jau, dabar šitą atkarpėlę reikia užkilti. Čia rašo 2:07. Čia tą patį rašo Peri, 7:02. Kadangi į kalnę, tai gal per 1 neužvažiuosiu, bet manau per 1.5 pasieksim Peri. Nu, kojas dar gyvos, viskas ok, kaip ir dviratis dar gyvas, aišku, vėl ratukai apsimėšlavę, bet sukasi. Kol čia į šitą žiūrėjau, žiūriu čia dar. 2 tokios papugėlės atėjo. Tokių dar nemačiau. Geras. Ta mano kuprinė jau daužo. Hei! Hei! Tavei puodai mes, ar ką tau padaryti?
geras. Boot pole corner. Jo, tokia padrošti batukai. Geras. Bet tai ką, jie nešiojasi antrą batų porą, kad čia užmeta jau savo sudraskytus. Neįdomiai. Na, su maniškiais viskas ok. Jokių problemų. Tarnauja. Tai aš dar saviškį čia nekabinsiu. Saulė faina. Keliukas kartais geresnis, kartais blogesnis. Judam toliau aukštyn. Super. Tokias padangėlės, tai jo. Ir aš mažiau kalatočiausi. Bet turiu, ką turiu. Hi guys. How are you going? Still good. You're going that way? That way. Going down? Mm-hmm. When you started? We came up this way just now. So we just come from the car park to here and then go back. Ah, okay. I thought you're going all the trail. No. How's the hill? Mm. Rocky? Yeah, rocky. Not that steep though. But not steep. Not steep. No. Okay. How long it took to come here? 3 hours. Yeah. 3 hours. Yeah. Yeah, we're pretty slow. You probably 2 hours. Depends. I'm with the Surly, so my tire is not so wide as yours. Mm. So I think I will be also around 2-3 hours. Yeah. Yeah. Nu ką, liko paskutinė atkarpa, žemyn. Sakė, jie per 3 užkilo, bet sako, nu maždaug 2-3 valandos. Šiaip tais 5 valandos, jeigu pastatė su kuprinė. Iš tiesų greitai čia nais lemia ne statumas ar kas nors, bet būtent akmenis, kiek akmenuota yra. Nes pats maršrutas, tai tas jo nuolydis ar įkilimas, tai labai, labai protingas ir patogus, bet vat, kartais būna tie akmenys tokie rimti, tai ten kalatojas rimtai, iki kol sustoja, reikia prasistumti. Tai galvoja, jei to nėra, tada visai nesunku. Nu jo, fainas trobelės, gerai pastatytos. Visas medžiagas ar malkas ar bet ką va, šitas, kas ant ko aš stoviu, buvo atskraidintas sraigtasparniu. Ir pakankamai čia visi šviežiai pastatyti. Taip maždaug nuo 2010, nuo 2012 metų.
O prieš tai kažkas kaip ir buvo, bet kažkokios senosios chatos, tai ten turbūt jau buvo rankom neštos visos medžiagos. Dabar jau malkas ada kažką tai atskraidino, todėl visur šalia yra sraigtas sparnių nusileidimo aikštelės nedidelės, tai čia atskrenda. Nu ką, liko paskutinė atkarpa, aš va ant viršūnės, pravažiuosiu šelterį, bet čia bus tik pavėsinė ir iki pat žemyn. Tai tokių čia pakilimų bus nedidukų, bet va trašo 5 valandos. Susuksim greičiau turbūt. Ir va, hippie trekas bus pravažiuotas. Ir bus happy. Jo, nes kai skaičiau, kodėl čia hippie trekas, tai, nu, aišku, kaip ir dauguma Zelandijoje takų ir visų vietovių yra išvaikščiota moriu. Ir ten 800 kažkelintaisiais metais kažkoks Wilsonas hippie, ar neatsimnu vardo, tiesiog su vietiniu praėję tą taką parodė tam hippie. Ir viskas, ir savo pavardę pavadino, va šitą visą trailer, ir tuo pačiu ir upė. Gerai būti pirmojo, ne? Savo pavardę pasivadini vietovės. Jo, tai va taip va ir gimė tas hippie trackas, hippie trailas. Nu ką, judam. Dar su šviesele turėčiau nusileisti, dabar kiek, be 15:02. Tai... Per 2 geras valandas suspėt būtų labai super. Ar pavyks, nežinau, priklausys nuo akmenų. Važiuojam. Jau valandą laiko kalatojasi. Įdomu. Susisuksiu dar per valandėlę, ar reikės daugiau. Lemo, kaip man gaila surlio, kai jis taip daužosi. Nepritaikyta šitas dviratis tokiem keliam. Nu kaip. Bent padangos būtų kitokios. Tai jau būtų vis sveikščiau. Dabar nei amortikų, nieko. Vargščiau. Rakšeliai, ratai. Nu, bet nieko. Išgyvens ir vis. Tankas yra. Taip, reikėtų čia prasistumti kaip nors. Tiška. Jokių elektrinių dviračių. Geras. Žinot, per kiek atlėkiau? 1:50. Wow. Vietoj 5 valandų. Na, aišku, 5 valandus čia su kuprinė. Huh.
Čia tiesiog turbūt lietaus vanduo turbūt prašo užsivirti. A, nors šita trobelė 971. Tai tos gal irgi tenai senai trobelė stovi, bet tiesiog vat, maždaug nuo 20 metų buvo pradėta trenovuotis ir perstatyti tos į naujas. Yes. Yeah. Ena savo. Kai gerai buvo. Oh. Viskas. Hippie track. Užbaigtas. Ir pramintas. Nu. Dėl šito tai visai didžiuojasi, ta prasme, gal ne tiek, kiek dėl savęs, bet dėl dviračio, ta prasme, su tokiu bagažu, ramin tokį treką, liuks. Visi 78 km praminti nuo pat Kohai vakar ryto. Starto. Iki pačia. Sakyčiau, gal ir gerai, kad iš šitos pusės, negu iš šitos minti. Kažkaip čia tas kilimas toksai patogesnis ir švelnesnis, o paskui čia nais visai nieko, o paskui čia tokia biškė akmeninė vieta leisti žemyn, bet paskui visai nenormaliai. Tai kilti šito nenorėčiau, geriau čia nais kilti. Dabar, kadangi jau truputį turiu patirties offroad'e, nu čia jau stipriau pasakyti negu offroad'as, jau čia trailas. Bet tie žmonės, kurie man sako, ne, aš mėgstu žvyrkeliais, atokiai, miškų keliukais ir panašiai. Kad nebūtų mašinų, nes triukšmas, nu, man stresą kelia ir panašiai, tie dalykai. Tai aš dabar pasakyčiau per šitas dvi dienas, šitam trailę, triukšmo. Va, žymiai daugiau, nes tu visas kalatojas, daiktai kalatojas, viskas barška, visą minimo laiką, nesvarbu. Kitas dalykas, nesvarbu, ar kyli, ar leidėsi, nu reikia dviratį laikyti abiejom rankom. Jau su viena ranka nepalaikysi, nesaugu. Tai kaip jau ir filmuoti, irgi nepatogu, ir palsėti jau nėra tai kaip. Tai man tai tas kažkaip offroadas, žvirkelis, o tai va, pralėkt fainai, jo, toks challenge'as. Bet tą rinktis pastovi kaip kelionės tipo ne keliu su mašinom, o lysti mišką, tai ne, man tikrai netinka. Aš važiuodamas keliuku, nu va dabar čianais Zelandijoje žymiai mažiau triukšmo turiu, negu čianais leisdamasis ar kildamas to kalniuku ir ten tu. Viskas daužas, juk laptopas daužas, dronas daužosi, kamera daužosi, viskas, nu, kalatojasi. Tai, nežinau, ramybės minimo romantikos nelabai yra. Nu, nebent ten jau kažkoks labai labai lygus miško keliukas, tai gal tada jo. Bet jeigu standartinis, nežinau, Lietuvos žvyrkelis, nu vis tiek tu ten trankais, nebent dviratis tuščias. Jeigu dviratis tuščias, tada gal kaip ir jo. Bet mano atveju, tai aš mėliau su automobiliais keliausiu. Bet šitas trailas tikrai ir gražus, ir fainas, ir sakau, va, šeimos su vaikais eina jokių problemų. Daug chatų, dvi šelteriai ir šešios chatos, tai rinkis mėgot kur tik nori. Palapinės nereikia, kilimėlio nereikia, užtenka tik mėgmaišį turėti ir užsirezervuoti vietą savo gultą. Viskas. O mes atsidūrėm civilizacijoj, plus minus. Laikas kelti vlogą, nes matau 4G pagavo. Ir keliauti link artimiausių miestelio. Arba iš jūsų iki pakrantės, tik nežinau ar pasieksiu.
Važiuoju savo keliuku, nu, dar asfaltas neprasidėjo. Ir sutikau tos pačius dviratininkus, su kuriais realiai ir pradėjom, bet jie lengvesni ir greičiau užkilo į viršūnę ir pravažiavo tą chatą ir nuvažiavo į Saksono chatą, vieną toliau. Tai ten pernakvojo, todėl aš jų daugiau ir nesutikau kelyje. Bet va dabar, kai išlindom jau į civilizaciją, žiūriu stovi. Sakė, padangas sprogo, tai keitėsi. Tai jeigu nebūtų sprogusi padanga, tai taip ir nebūčiau jų pasivyjęs iš tiesų. Tai fainai dar čia, taip paplepėjom, kol kas važiuojam tą pačią kryptimį. Toliau minam kartu, jie iki Collinwoodo juda. Man Collinwoodas ten, ta prasme, 200 metrų šone, nu gerai gal kilometrą šone. Sako, prisijunk prie mūsų, jie ten kažkur kempingą nusižiūrėjo. Sako, pastatysiu alaus. Sakau, alaus negeriu, bet šokoladinio pieno mielai. Tai manau, kartu varysim ir apsistosim tam Collinwoode. Paskui aš toliau savo maršrutėliu judėsiu. Nežinau, koks jų bus rytojas maršrutas. Bet mums iki 18 km, tai turbūt su tamsele jau pasieksim tokią. Aišku, gerai tai, kad geras oras čia. Taip iškilgiau gal liks šviesos. Welcome to Collinwood. Nu ką, pasiekėm miestelį. Dabar aš jau juos seksiu, nes nežinau, kur čia važiuojam. Collinwoodas. Fanai, pakrantė. Tai žodžiu, hybrid atlėkė iki Holiday Parko. Tai aš irgi pasiėmiau vietą, kainavo $25, kiek čia, 13 eurų. Ir faina, va čia prie žeriuko. Ryte turėtų būti neblogas vaizdas. Jie pasiėmė kabiną. Aš sakau, aš tai klasiškai, palapiniai. Ir vis tiek turim solidžius 70 km, tai tikrai nėra tai blogai. Uphillo truputį yra, bet turėtų būti daugiau downhillo. Downhillas 1.4. Nice. Jo, šiandien tokio visai stiproka dienelė. Nuo pat kalno iki pat beveik vandenyno. Nu, čia vandenynas netoli. Ai. Jo, tikrai netoli. Va, čia ir yra vandenynas. Nu. Upė žiotys. Ir vandenukas. Nu, čia dar įlanka Golden Bay. Fainai. Po truputį keltas artėja. Ką, gal ir gerai tas Holiday Parkas, slėksiu dušą, nuplaut visą prakaitą. Viskas. Įsitačiau palapinę. Einu iki pubo, sakė, nuvarė į tenais, nes neturi maisto, tai jeigu dar dirba, tai pavalgysim. Nu, visgi trekas pareikalavo aukų. Vienos tašės ten tokia dalis išplyšo. Varžtas tiksliau išskrido, parodysiu. Bet kaip ir turėčiau išgyventi ir be to varžto likusią kelionės dalį. Paskui, man atrodo, Sortliebas turi savo tų varžtų komplektėlių užsisakyti. Vidurį gatvę savo čilinį. Mažas miestelis. Dar ypač žiemą, tai čia toks primiręs. Va, hybridinis dviračiai. Aš tiesiog palikau prie palapinės. Gerai ir pasivaikščiot kartais. We went and decided that we'll just stay in a cabin actually tonight. Yeah, if you're out with somebody. No, it wasn't too bad, yeah. Pakeliam tostą už trekam įvyktą. Yep. Hey. Hello. Hello. We still survive. Hola. We'll survive. We survive. Cheers. Cheers. Yeah, no, go for it. Smagiai pavakarojom. Fainai. Privalgėm. Prigėriau visko, kokteilių,
šokoladinių. Ką, grįžau, nusimaudžiau. Švarios kojos, super. Va čia kur sakiau, kad pamečiau varžtą. Nes varžtukas eina kiaurai šitą. Kiaurai šitą. Ir tada tenais įsisuka. Bet vis tiek tašė laikosi ant šitų dar dviejų, šito ir šito. Tai manau viskas bus ok. Gavo krūvį ir tašės po tokio treko. To priekinį tašiukį ten iš visų viskas išsikalatoja. Reikės apsivalyti rytoj. Dabar ką, einam į televizoriaus kambarį. TV room, kaip sakė. Perėjau į virtuvėlę. Ten bičas teliką žiūri. Tai galvoj, tegul žiūri, netaugysiu šiam. Man čia irgi ramiau. Tuščia virtuvėlė, nedidukė. Staliukas patogiai. Tai varau, tada susimontuosiu vlogą. Anam kambarį dar užsidėjau par bankų kraut. Jo, prasivažinėjimas buvo neblogas. Dabar pasižiūrėjau, čia iki kelto nėra tiek ir jau daug. Turbūt 2-3 dienos ir pasieksiu keltuką. Ir tada atgal kelsimės į Wellingtoną, sostinę. Bus pietinė sala padaryta. Abi pakrantės. Super, super. Jau, laikas greit bėga. Ką, einu montuot, jums gero vakaro. Grįžtam į režimą. Čia.